kol visi savo vaikystę leisdavo arba žaisdami lauke su kamoliu, arba žaisdavo Heidėjų ar dar kažkokį, nežinau. Mano vaikystė buvo užpildyta vieno žaidimo - Nano Ferma. Galbūt niekas iš jūsų jaunesnių ar net vyresnių apie ją negirdėjo, bet man tai buvo dalis vaikystės. Kalbam apie maždaug tokią dalį. Ir po tiek metų aš vėl pradėjau jį žaisti, bet šį kartą pagalvojau, iš kur atsirado Nano Ferma? Nes šitas žaidimas turi kažkokių nesutapimų. Keli daiktai vadinasi ne lietuviškai, bet angliškai, o kai nueinu į YouTube, video apie Nano Fermą būna rusų kalba. Bet kas iš tikrųjų sukūrė Nano Fermą ir kokios paslaptys slypi už šito žaidimo? Viskas prasidėjo gal, sakykim, 2013 metais, kai sėdėjau ofise, ta prasme pas mamą prie kompiuterio. Man buvo nuobodu, todėl mama pajungė Draugas LT geriausią žaidimų puslapį. Čia dar desperatiški vyrai gali susirasti savo merginą, bet ne apie tai. Šitame puslapyje aš ir radau Nano Fermą. Buvo viena problema, kad galėtum žaisti šitą žaidimą turi susikurti paskyrą, o aš piplys net neturiu Gmailo, todėl man teko pasijungti kitą puslapį. O ne LT. Čia galėjai žaisti demo versiją, tai reiškia, kad vos tik išjungdavau puslapį, visas mano progresas tiesiog dingdavo. Jei būčiau vietoj tų beprasmiškai išvaistytų valandų kokius atsispaudimus daręs, tai dabar va taip atrodyčiau. Tačiau po ilgų prašymų mama man leido susikurti Gmailą ir mano progresas išsisaugodavo. Šitai atvėrė man galimybės į begalybę. Aš galėjau žaisti panašius žaidimus į Nano Fermą. Kūriau imperijas, tapau ūkininku, mane ten ištrėmė į negyvenamą salą, tačiau du žaidimai man išliko svarbiausi. Aišku, Nano Ferma ir piktas žaidimas. Jie abu veikia labai panašiai. Turi pagrindinį tikslą, kurį gali įgyvendinti po daug valandų žaidimo. Ar tai būtų amžinos jaunystės eliksyras, ar tai ugnikalnis kažkoks, kur žiedų valdovas gyvena. Ir tada, kad tą tikslą pasiektum, turi plėsti savo valdas. Fermą arba blogio imperiją. Tai darai arba statydamas pastus burtininkam, arba augindamas runkelius. Matot, iš idėjos panašų žaidimai, ne? Ir net kai kurios jų tekstūros labai panašios. Ir iš to mes galim spėti, kad tuos abu žaidimus sukūrė ta pati kompanija. Ta pati didžiulė Illuminati organizacija, kuri apie šitą vėliau. Bet visų pirma išsiaiškinkim, kodėl man iš viso tokius žaidimus patiko žaisti. Ir aš jums papasakosiu Nano Fermos istoriją. Tu ką tik nusipirkai sklypą, tais laikais, kai dar buvo tai įmanoma, įsirengiai vilą prie jūros ir pradėjai tvarkyti savo teritoriją. Tik staiga pradeda lyti, audrai įsisiautėjai, tave trenkia žaibas, atsibundi ir sakai, kad tau galva skauda. Galbūt praradai pusę savo prisiminimų, tačiau nesvarbu. Tu pradedi tvarkyti sugriuvusius pastatus, matai, kad kaimynų chatos irgi nukentėjo, bet miškas kažkaip nesudegė. Tada pamatai, kad tavo baklažanai pasikėlė lygį iki level 50 mafijos boso, todėl jos parduodi. Toliau plėti ūkį, randi apleistą šiltnamį, jį sutaisai kitus dalykus, plėti teritoriją, sutaisai laivą. Jo, šito gal ir nesutaisai, nes arba turi vykdyti daugybę sunkių misijų, arba tiesiog sumokėk 100 eurų žaidimo valiutą. Tas pats su moterim. Ne, žaidime. Jeigu nori šitam gyvenime, kad bent AI moteriai patiktum, turėsi simpinti ją iki paskutinio siūlo. Bet sakykim, tu sutaisai laivą ir nuplauki į apleistą salą, kur vėl iš naujo turi kurti fermą. Tiesiog, kad čia upės periodo parkas. Arba gali šitam kanjone gyventi. Arba kosmose ir auginti žvaigždžių karves, nes kodėl ne? Žvaigždinis viršiukas vargšelis apklijavo su žvaigždėm ir sako, tu iš kosmoso esi dabar. Bet aš nusprendžiau labiausiai misijas vykdyti pagrindiniai teritorijai. Ir mano svajonė yra sujungti šitas teritorijas ir jungtos teleportacijos vartus, kurie žiauriai kietai veikia, tipo, jie taip teleportuoja. Kai dabar vėl sugrįžau prie Nano Fermos po kokių 5 metų, man pavyko gauti vieną teritoriją, susprogdinti žiauriai kietą užtvarą ir persitvarkyti visą fermą, bet paskutinis sklypas su ten galbūt būdoje įkalintų šunim vis dar man nepriklauso. Tas tikslas mane veda lyg prie lošimo automato kiekvieną dieną. Man reikėtų poeziją pradėti rašyti, šitie palyginimai. Ir kol kas gali atrodyti, kad šito žaidimo niekaip neįveiksi, kol nepaklosi arba savo piniginės, arba sielas, bet yra vienas bet. 2. 7 bet. Tu gali gauti aukso. Kas 5 dienas prisijungdamas kiekvieną dieną. Vieną aukso monetą. Kiek čia dienų, kad aš gaučiau aukso kasyklą? Gal sielą teks pakloti. O antras bet yra mano geriausias draugas. Profesorius. Jis yra insane žmogus, jis užvaldęs visas teritorijas, jis turi visus gyvūnus kaip koks Edvis hardcore pasaulį ir turi geriausią dalyką žaidime – jaunystės eliksyrą. Žiūrėkit, aš tikrai neskirsiu tiek laiko, kad pasiekčiau 60 lygį ir jį gaučiau, nes man jau nebe ta jaunystė,
Kaip mirksėt reikia, vis dar neišmokau. Tačiau aš net nemanau, kad išminties kad jaunystės eliksyras egzistuoja. Visų pirma, jūs matot profesorius profilinę. Jam minimum 160, pats atrodo lyg man dėstytų fiziką su tokiais senoviniais metodais, kur apie baudžiavą pradėtų kalbėti. Jo veidas ant tiek susiraukšlės, kad tos raukšlės visos išsilygina. Ir dar vienas dalykas, kad jam su nugara tai tikrai problemos yra. Nes nors gal jis ir turi tas didžiulės teritorijas, bet jeigu nueitum jo kanjoną, pastebėtum, kad daug žemių jis neprižiūri. Man net kyla klausimas, kaip jis iš viso sugeba aplinkui savo ūkį apvaikščioti. Bet čia tikriausiai jam padeda anūkai, bala žino, kodėl savo norų po plantacijas vaikštantis. Ir žinot ką, gal net profesorius jau iš viso yra pakratęs kojas. Paklausykit. Parduotuviai gali nusipirkti jo hologramą. Jis galimai savo atmintį įrašė į kompiuteriuką ir pardavinėja visiems Amazone, kad išliktų gyvas bent tokiu būdu. Tada bando mane privesti žaisti šitą žaidimą ir laboratorijoje išradinėti Dopplerio baklažanus ir žvaigždinės karves. Aš mėgstu profesorių. Jis dažnai man atsiunčia dovanų, kurios padeda įvykdyti misijas. O dabar pakalbėkime apie faktus. Buvo žaidimas man dar svarbesnis už Nano fermą. Piktas žaidimas. Žinau, skamba labai rimtai. Deja, bet man ilgai jo neteko žaisti. Nes visa ta žaidimų kompanija atrodo nusiteikė prieš mane, kad aš pasiduočiau. Visų pirma, kai bandžiau užkurti blogio ugnikalnį, jo animacija turėjo pasikeisti, bet aš sugebėjau jį užbuginti taip, kad jis vapšė nesukrutėjo. Bet tikriausiai dar buvo įmanoma, kad po kitos ugnikalnio misijos viskas būtų susitvarkę. Nes tą ugnikalnį mano veikėjas kokį 100 kartų bandė uždegti, bam, ateina nepatenkintas perestukinas ir užšaldo jį. Tai čia dar nėra taip jau ir blogai, bet aš sugebėjau ten taip viską supainiot, kad tiek problemų pridariau. Mano blogio irštvai reikėjo plytų, kurias aš kažkur praknisau. Ir man nebebuvo įmanoma jų atgauti. Net ir paklojant piniginę, įsivaizduojat? Bet aš žaidžiau toliau su viltim, kad kažkaip pavyks užkariauti tą blogio pasaulį ir... flashas nustojo veikti. Reiškia, piktas žaidimas man buvo nebepasiekiamas. Bet aš nepraradau vilties, nes jį durnių motina. Ir galbūt man pavyko rasti būdą atgauti šitą žaidimą. Gal dar prisimenat, kaip prieš 5 minučių sakiau, kad Nano ferma ir piktas žaidimas labai panašus. Reiškia, juos kūrė ta pati kompanija. Juos abu sukūrė ant flasho, o mes žinom, kaip jam baigės prieš keletą metų. Bet kažkodėl Nano ferma toliau veikia. Kodėl? Nes kai flashą išjungia, daug žaidimų kūrėjų perprogramavo flash žaidimus į HTML kažkokį. Todėl turiu vilties, kad jie oficialiam puslapį tą patį padarė ir su piktu žaidimu. Gal jį irgi perrašė ant HTML ir jis neveikia tik ant Draugo.lt, o veikia kokiam nors kitam kompanijos puslapį. Ir galbūt ten rasčiau dar einantį piktą žaidimą. Bet kaip jį rast? Nano ferma angliškai nesivadina Nano farm. Ir mane jau nervina ta galybė Minecrafto tutorial. Tačiau vieną dieną aš dar kartą desperatiškai parašiau Nano farm ir šiek tiek paskrolinau. Šitas linkas man atrodė įtartinai, tai paspaudžiau ant jo. Ir... kažkur matyta. Žodžiu, angliškai žaidimas vadinasi Astro Garden. Tai ne Nano ferma, o žvaigždžių sodas. Nežinau, lietuviškai geriau skamba. Taigi man beliko išsiaiškinti, kas sukūrė Nano fermą ir rasiu piktą žaidimą. Ir šių žaidimų kūrėjai yra... Oi. Taigi aš pasirodo visą vaikystę paskyriau rusų kompanijos žaidimui, nors ir kažin kodėl tie daiktai jame vadinas angliškai. Tada patikrinau jų puslapį ir ten radau abiejų savo vaikystės žaidimų reklamas. Bet jokio oficialaus pikto žaidimo puslapio nebuvo. Bet aš turėjau tiksliai sužinoti, kodėl jo nebėra. Todėl aš susiradau jų lokaciją, įsibroviau į ofisą. Gerai, aš nedariau to. Nereikia iš oro pradėti karo. Galima ir draugiškai išsiaiškinti. Parašiau elektroninį laišką jiems ir uždaviau 3 klausimus. Man atrašė kažkokią nachaliavą. Ji man papasakojo, kad žaidimas daugiausiai žaidėjų turėjo 2013-2014 metais. Tai maždaug kai aš buvau va tokso. Taip pat bandžiau išsiaiškinti, kodėl, kai neišverčia kažkokio žaidimo teksto, jis būna angliškas, o ne rusiškas, nors čia rusų kompanija. Nesupratom biškį klausimų jūsų. Todėl aš tada jam pateikiau pavyzdį. Atsiprašom, žodžiu, klaidą paliko. Aš ne to klausiu, aš klausiu, kodėl angliškai. Ir jūs nepatikėsit, bet nachaliava man neatrašė. Man atrašė kažkokia Olga ir jinai nekalbėjo taip draugiškai kaip nachaliava. Ji man tarp eilučių pasakė atsiknist. Tai aš ir atsiknisau, bet nachaliava man dar buvo atsakius į paskutinį klausimą. Aš sužinojau tiesą apie piktą žaidimą. Ir taip jie ant jo angliško pavadinimo dar mažiau stengiasi negu ant Nano fermos. Tos visos ilgos paieškos po įvairius puslapius. Ar jos mane nuvedė iki pergalės? Tai mes negalėjom perkelt žaidimo į HTML. Viskas. Nebėra to žaidimo. Nachaliava įkalė paskutinę vinį į karstą. Ir ne tik aš, bet daug žmonių buvo pikti, kad piktas žaidimas užsidarė. Jau prieš tai skaičiau tos komentarus ir kažkaip nesuvedžiau galų, kad vilties niekada nebuvo. Aš veltui vyliaus dar kartą pažaisti šitą žaidimą. Kaip ir šimtus kitų žaidimų, kuriuos žaisdavau vaikystėje, bet pamiršau. Jei ne Nano ferma ar piktas žaidimas, mano smegenys nebūtų užaugusios tokios formos, kokios yra dabar. Bet kai žaidimai tave užaugina, privalai jos pamiršti, kad galėtum rasti naujų žaidimų. Todėl gal ir gerai, kad aš negaliu žaisti to pikto žaidimo. Tas pats ir su kai kuriais youtuberiais būna, jie dingsta
ilgam laikui, o tada pasirodo su sugrįžimo video. Ir tada vėl nebekelia, nes supranta, kad nebe tie laikai. Todėl aš paskutinį kartą pasijungiau Nano fermą, kad nusipirkčiau tą paskutinį sklypą. Ir tada jie nusprendžia padaryti užduotį, kur reikia šunį pašert. Ir 5 kartus. Čia maždaug 100 aukso, ką jūs juokaujat.